Nu ką, aš pasikartosiu tą patį, ką pasakiau televizijai po rungtynių, kad šitą pergalę mes skiriam Kėdainių Nevėžio fanam, kurie tikrai taip nuoširdžiai, nepaisant nieko, taip nuoširdžiai mus palaiko ir palaiko iki galo. Tai tikrai paliečia širdį. Ir aš žinau, kad šitą pergalę jiems tikrai labai svarbi yra. Tai šitą pergalę jiems. Toks komentaras. Šiandien lėmė tą pergalę kovingumas. Ir... Nu, manau, kad mes šiandien sužaidėm tikrai geras rungtynės. Žinoma, Kazakauskas buvo nuostabus. Ir be abejonės reikia paminėti Cedriką Bierfieldą. Gaila, kad jam, vadinkim, nepavyko anksčiau adaptuotis. Ir jam reikia išmokti kuriuos dalykus. Pirmi metai čia, Europoje, ir na, šiandien jis buvo tikrai solidus. O trumpai, ko pritrūko, kad patektumėte į atkrintamasis? Žinoma, daug sudedamųjų yra. Buvo etapas, kokios, jeigu taip sąžiningai, dvi savaitės buvo svarbių momentų, kada aš turėjau idėją, reiškia, žaisti dviem dideliais. Ir aš, sakykim taip, neįsiu detalės, kodėl tai nepasiteisino, bet aš žinau, kad tai mums brangiai kainavo. Todėl, kad labai svarbių momentų, man grįžus, žinot, nauji žaidėjai, naujus dalykus atidirbinėjom treniruotėse ir prisipažinsiu, nemažai to darbo nuėjo veltui, kadangi ta sistema, ką norėjom padaryti, jinai mums nepasiteisino. Jeigu tai būtų, sakykim, prieš sezoninės pasiruošimas, tai brangiai nebūtų kainavę. O šį kartą ir mes turėjom kelias svarbias rungtynės, tai šitoje vietoje žinau, kad aš žinau savo mintį, kurią aš turėjau. Ir taip pat žinau priežastis, kodėl nepasiteisino, bet kaip sakyti, nereikia vardintų priežasčių. Aš pradėjau nuo savęs šitoje vietoje, kad tos dvi savaitės mums daug kainavo. Ir ne tik tas dvi savaitės, bet ir sekančiam periode, kadangi mes vėl turėjom sugrįžti, tai šitoje vietoje aš save, kaip sakyt, kalu prie kryžiaus. Geriausiai lygui kovo dėl atšokusių kamuolių, visa komanda. Ar turi tavo menį dviem dideliais, kad tada kentėjo gynyba? Tiesiog kai kurie žaidėjai tose pozicijose, kur aš, man atrodo, kad jie galės žaist. Na, pasirodė, kad jie negalėjo. Tiek polime, tiek gynybui. Ir tiesiog tam, kad na, tai padaryti į galo, tiesiog pasitarkė vaizdu, kad tam nėra laiko. Ar jau buvo kalbų su klubo valdžia dėl kito sezono ir pats norėtum likti Nevėžio komandai? Nebuvo dar kalbų jokių. Bet ar yra noro likti? Na, žinot, nuo manęs tai priklausyti, aš galėčiau sakyti, kaip yra kas. Bet dabar, kol nėra jokių kalbų, kas iš to, kad aš kažką pasakysiu. Jo, galim sakyti, kad sprendėm savo uždavinius, bet tai jokiais būdais nėra pasteisimas ir Nevėžės tikrai buvo verti pergalės, su kom ir sveikinam. Kalbant apie mus, tai su 82 taškais mes tikrai galim rungtynės laimėti. Nematau jokių problemų šiandien didelių polime. Tiesiog gynybos nebuvo. Gynyboje mes turėjom žymiai kiečiau sustovėti, bet šiandien to nepadarėm. Motyvacijos kažkiek pritrūko, kai nieko nelėmė rungtynės? Negaliu pasakyti, žinot, žaidėjai kiek galėjo tiek kovėsi, 19 polimet kovotų kamuolių, vėl prieš jų 16, tai tikrai kovėsi, tikrai atidavė jėgų daug. Bet mūsų biški paveikslas yra didesnis, ta prasme, taip, šitos rungtynės svarbios, negaliu sakyti, kad jos visiškai nesvarbios, bet žiūrime didesnį paveikslą ir gal būt net šitas pralaimėjimas prieš pat play-offus, gal,
biški labiau sutelks komandą ir duos daugiau koncentracijos į procesą. Aš taip samprotavau, ar teisybė ar ne, kad šiandien ilsėjusi pagrindiniai žaidėjai ir Butkevičius, Ehodas, Gaudlokas ir juos mesit galbūt į kovą su Lietkabeliu ir stengsitės įveikti Lietkabelį ir tam, kad potencialiai pusfinalyje tektų žaisti su Juventus, kuris galbūt parankesnis be Kariniausko negu Lietkabelis, ar ne? Tikrai varžovų nesirenkam, šitų žaidimų nežaidžiam, tą galiu atsakingai pasakyti. Pailsinam šiandien tuos tris žaidėjus dėl to, kad jie paskutinėse rungtynėse žaidė didžiausias minutes ir jiems to poilsio labiausiai reikėjo. Ir prieš tai jie rungtynėse ir Arnas, ir Echodas, jie nesilsėjo ir išaušo šiandien metas, kai išvykos rungtynės, kai juos reikėjo pailsinti. O mūsų tikslas dabar kuo geriau pasiruošti už 5 dienų prasidedančiam play-offui. Rungtynės pasitarnaus ir Panevėžyje. Tai nebus tai, kad Panevėžys žūtbūt kovos dėl peržaisti pajėgiausios sudėties? Grįšim namo, per treniruotę spręsim šitos uždavinius, žiūrėsim, kam kokių rekomendacijų gal reikia, kam kažkokių poilsio reikia, šnekėsim su žaidėjais galbūt asmeniškai kai kuriais. Todėl šiam momentui to atsakymo neturiu, bet tikrai eisim, kausimės vardant pergalės. Aš suprantu, atvaržau nesirinkat, nu, bet jeigu būtų toks pasirinkimas geriau Juventusas ar Lietkabelis? Abi komandos pavojingos ir abi mes komandas tikrai gerbiam ir su abiem bus labai sunku, bet joms kaip ir mums reikia visų pirma ketvirtinį laimėti.